ką, išsimečiau čia tam krovinį, realiai vieną paletinį vietą, nu, trys paletės vieną kitus sudėtas, mažesnis. Čia varėjo, matom, dislikę sudužo su Volvo. Jeigu matėt, nežinau. Ką galiu pridurti? Nu, liko paskutinis iškrovimas, kupę čia už kiam kilų. Išsikraunu ir reikės laukti, ką kitką gausiu. Labai tikiuos, ką pasikrausiu, nes jeigu šiandien pasikraunu, tada rytoj Danija išsikraunu ir dar galiu spėti pasikrauti. Tai kaip ir neblogai viskas išėjtų. Dar biškį pavažiuočiu. Bet jeigu šiandien nieko jau nebepakrausti, tada bus raks. Tada vėl liksiu savaitgalį. Nu, matysim, kaip čia eisis. Kol kas viskas gerai. Išsikrovau greitai, judam toliau. Nu ką, atvažiuoju į iškrovimą čia. Esu čia buvęs kelis kartus jau. Bro kupę. Eilė prie receptioną. Reik susirasti, kur yra. Šitos. Tamarus dar. Trečia. Reiks paduoti. Va, tai... Jo, kada pakraimo neturiu, nedavė dar nieko neatsintę. Bet dar anksti, dar Danijoje 8, kam tai dar nespėjo surasti visko. Tai va, toks tiek žinių. Galvoju, ką čia, jau kvėp savaitgaliu, tai galvoju, ką čia savaitgaliu veikti. Reikalą pradėtų, užtukti kažką tai kepimui. Vakar tokį gerą recepčiuką dar užmačiau Facebook'e. Grillintojų grupėse, tai... Ne kepsnių, bet bulvių ten su spirgučiais, su svogūnų laiškais, ten viską. Taip su balamutina galvoju pas savi kobe išsikepčiau, ar ne? Reiktų pabandyti. Nu va, gavau rampą. Stubėm prie rampas. Lemba, reik veidrodį nusivalyti, tai murzins. Saulė šviečia, tai labai trukdo. Veidrodžių švariai reik laikyti. Iškiai arčiau dešinio krašto pristumti. Per arti čia. Gaunas. Nepataikų į rampą, nežinau. Rypą pjauna. Nesikalna biškį rampą, reikia stumti. Ant gazą važiuoti. Gerai bus, kažin. Gal gerai? Einam. Nu ką, gavau pakrovimą. Varau į Joksela sundą pasikrauti metals. Nežinau tik kuris, ar dar toksas, ar kažkoks kitoks. Bet kažkas bus. Visai gerai. Tik eila metals, tai svorio daug.
ką, atvažiuoju Oksalasundė SSAB. Reik prisiduoti. Pilna fūrų. Čia, kai žiau, visi pasikrovę, ar dar ne. Čia pasikrauni ir lauki va tablo, kada užsidegs tavo numeriai mašinus. Tiksliau prisiregistruoji ir lauki. Matom rūgts kažkoks tai loading area 2 dega. Kad dulkių pakėliau į Dakarę. Galima eit prisiduoti. Nu va, atėjau prisiduoti šiandien. Čia koms yra, susivedi savo mašinos numerius ir F numerį. Teisės dar čia nuskanuoja. Ir gauni lapas tokius. Einu krautis. Nu va, parėjau namo. Iš karto užsidegė, kad važiuoti. Pirmą zoną ten pat, kur praeitą kartą. Nu tai ir važiuojam. Nu va, atvažiuoju čia į vietą. Pro vartus. Čia kiek atsimenu, nusiskanuoti reikia barkodą. O, atsidaro. Varom. Home of Hard Dogs. Pirma vieta. Pakrovimo, tai ten ir važiuojam. Ten pat, kur aną kartą. Čia dabar neatsimenu, aną kartą buvo, kai stoikių negalim buvo sudėti, kai netelt, neužsidaro stoikės. Ir jie sudėdė į viršų, neatsimenu, ar čia šitam krovius, ar ne šitam, ar kitam buvo. Kingstoks. Didelis. Smagu pasivažinėti po objektus. Metrai aukštis ribuotis. Svarbu, ką ragai neužkliūtų. Vaizdikė. Su kaubojom. Žodžiu, varom krautis. Nu ką, atsidariau priekabą. Laukiu, kol pradės kraut. Kažkaip čia pastebėjau. Pradėjo kažko, gal protektorius čia atšakinėti, kažinai, nusilupto navarkę čia man. Iki rudens. Kažkur čia matau, va tokie va yra biški. Velnžina čia susirūpinti, ne, ar dar čia nieko. Neatsimenu, ar buvo, ar nebuvo. Bet gal nebuvo. Ir visi vienodai ratai. Aplink visus apėjau, pažiūrėjau. Kitoj pusė irgi tas pats. Nežinau, dabar biški stresuoju. Nu ką, tai pasikroviau. Realiai dvi krūvos. Čia va platus toks, 250. Tai va, kaip matot, išlens biški už bortą. Tai va šitą stoikę reikės čia pasidėti. Į šitą vietą. Čia panaudojau vamzdžius šitos. Labai gerai čia. Jeigu čiuošta neiškris, čia va stoikė laiko. Čia vamzdis. Diržai. Žodžiu, normaliai. Čia tai jau nieko neprigalvosi. Tik taip va paprastai sudėjau. Nu, bet 5 diržus, čia svorio 6 metrai ant 250, nuo tokio tik aukščio, tai kelias plokštas, čia apie 9 tonas kažkur yra. Va, tai ką, pusė priekabos, kai tikimu, ant 9 tonų. Tai gerai, išsidėstė čia svoriai.
O čia grinai ant priekabos aš jūvą gausiu. Tai turėtų būti normaliai viskas. Nekilnuos man, jeigu labai galą nustumčiau, tai man priekį labai kilnuotų, važiuojant per duobes ar kažkur, o čia grinai taip. Turėtų, man atrodo, gerai būti. Ypač šitie yra superinis dalyks, vamžiai. O tokiem kroviniam, tai čia nepamainoms dalyks. Jeigu priekabą užsakinėčiau, kada tai tik tais va, su komplektu. Nu, arba galim ir medinius, aišku, bet mediniai ne taip patikimai atrodo. Čia toks metalinis, tai storo metalo, čia kokių 5 mm gal. Va, žodžiu, liuks. Dėl šitų biškį tik pergyvenu, o daugiau tai normaliai viskas. Čia tai aš, man atrodo, pakankamai diržu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diržus čia panaudoju ant šito. Ant šitos krūvelės, tai užteks. Ką, užsidarom ir važiuojam. Nu va, atstūmiu. Šitą stoikę va čia padėjau. Kaip čia buvus atrodo, ne? Va, tai čia šiek tiek plačiau gaunas. Nu, ten susidarys, čia net nesimatys realiai, kad netilpa. Bet viskas čia bus gerai. Nu, manau, aišku, vis tiek reikia atsargiau važiuoti. Turėtų omeny, kad čia taip. Bet jis neturi kur judėti. Šonuose į stoikas įsirėmęs. Diržais prispaus, tai neturėtų kažkur nuvažiuoti, bent jau taip manau. Nu va, puikiausiai užsidarė. Praktiškai net nesimato, kad čia kažkas biškį netilpo. Vos išsigaubus, bet būn kartais važiuoju, kad lentas išsigaubusios paletas papučiu piškį. Kai tokias, tai žodžiu, viskas super atsidarė, net dirželį nereikėjo atleidinėti nieko. Visio pumpuojam orą, varom. Ką važiuoju link keltą, matom pasatą trukdantį. Visą laiką pasats išlent. Čia ne viena man, daugam trukdo. Kažko nepavažiuoju, 80. Kas jiem yra, aš neįkip. A sunku yra, biškai greičiau važiuoti. Aišku, čia ne tik pasatai taip daro. Pasatos aš visą laiką pastebiu. Pratesiant temą apie akumus, varau beje dabar įkeltą į Vermštadą, ant ribos ten spėjau, nu kaip ne ant ribos, bet reik paskubėti, žodžiu, čia apie tos gelinius, AGM'us, viską, biškai čia pasidomėjau dar, žinantys žmonės maždaug pasakė. Žodžiu, man tie agamai ir gelinė tai visai jie netink, nes jiems biškį reikia iš manęs nekrovimo, o mano per daug senovinis, tai pastatyti gali, bet nebus tos tokios naudos kaip realios, nepasijaus man taip. Geriau du kart nusipirksiu paprastus akumus, nes maždaug dvigubai brangiau gaunas. Va, tai neapsimoktų statyti man. Seniuką. 700 metrų žiedinėje sankryžoje rinkitės antrąjį išvažiavimą. Va, o šiaip tai nėra dar temirę akumai pas mane čia. Jo. Šiaip kompą palaikau, jeigu 2-3 valandas, tai jau reikia užvedinėti maždaug. Tai. Čia aš maždaug apie tokį kalbą užsived mašiną, viskas gerai. Bet jau tiesiog nebe taip laiko, kaip prieš tai laikė. Nors buvau žiemą prieš tarpušventį krovęs, bet... Ir viens akums, kaip visada, viens ilgai labai krovęs. Aš turiu tokį senukinį išmanų Hyundai pakrovėje. Tai jis ten šiaip ir AGM gal krauti ir viską ten turi navarotų.
Bet. Tai vieną pakrovę kažkaip greičiau, o kitą tai ilgai krovę. Tai va tas viens turbūt yra. Reik daugiau jam sveikatos, tam vienam. Beje, ir vietom sukėčiau tada. Reikia ir vietom kaitaliot. Čia yra, kas šita, kas sako, kad nereik. Nu, kaip ir atrodytų, kad nereik, nes čia kaip ir dvi celės gaunas atskiras, bet... Bet... Ir kad ne, nėra atskirtumo, tipo, kurį akumą. Kad čia kaitaliojams tas neturi prasmės, nes kaip vien sakums veikia. Bet kažkaip tai turi reikšmės, jau ne kartą yra buvę, kad sukeiti vietom ir tas viens atsigaun biškį, kiek laiko. Žodžiu, viens visą laiką numiršt pirmiau negu kits. Neatsimenu, kuris. Greičiausiai tas prie pliusą pirms nudvės. Va, tai... Tai nieką čia dar sakau, dar šio normaliai važiuoju, bet jau... Žiemą jau nebesinori, noris, kad gerai laikytų žiemą ir vebastą, nes jau būdavo, kad vebastą žiemą atsibundė, iš šalietuvis išsijungęs, tai nu, nelabai fain. Nesinori žiemą nuotykių, paspaus šaltis, čia su galvos neužsives, tai kam to nesinorėtų. Tai nusiperkinaujus viskas įdėjimį galvą. Gaila, kad tik 2 metus pralaiko. Bet čia, kai gyveni, tai taip jau yra, kad čia ne tik važiavimui, bet ir gyvenimui. Tai va, čia dėl to inverterio irgi, aš su to inverteriu, aš asmeniškai tai kokius, nu 10 kartų nebuvau dar užkūręs turbūt, ir aš kai užvedu, tai ant užvestos mašinos naudojau. Nebent vairuotojai naudoja ant neužvestos, bet, nu, nežinau, gal ne. Tai čia priklauso, kaip naudosi, jeigu protingai naudoji, tai gal nieko, bet jeigu, aišku, su inverteriu to iškepta kumus, tai labai greit suvaryti gali čia. Viskas čia suprantam. Tie podai visokie sveikatos nepridėt, bet, nu, be patogumų irgi negyvensi. Tokie varikaliukai. Su tais akumais. Važiuojam toliau. Atvarau juostą jau. Po 7, 15, 16 jau yra. Nu, tikiuos viskas gerai bus šitą. Duos biletą. Laivs dar yra, matau. Kur tu čia suki, kaip tu kūra? Va, tai... Tikiuos viskas normaliai, ta priekį manęs va fūra. Jūs pasiekite savo kelionės tikslą. Va, atvažiuojam. Prisiduodam. Reik dar spėt filmuką įdėti. Tai tikiuos spėsiu, viskas normaliai bus. Eilė. Nu ką, atvažiuoju į juostą. Mačiau dirb reikiant. Švedai iš Danų gaudo kažką. Per švietiniai. Ką, reiks pauzę darytis. Dabar tikslas rytoj yra išsikrauti kuo anksčiau. Viską, kad dar spėti pasikrauti. Nes kitaip viskas prasmės netenka. Tai va, tai tokia mano diena šiandien. Skaitau, kad visai nebloga. Iš tikrųjų, pasikrovau, kai keltą davažiavau, tai va, rytoj, jeigu dar
pasikrausiu, tai visai gera savaitė bus, neprapuls. Nes čia kol kas sunkiai įsivažiuoju. Bet jeigu nepakraus, tai bus irgi pravalst 100 km rytoj. Nu, gal biškį daugiau. Tai bus šūt. Bet matysim, kaip čia išeis. Va, tai buvau dar tiesiai išlipęs pasižiūrėti, sustojęs, kaip pauzę dariaus. Pasižiūrėti, ar diržai vietoj visi, pasitikrinau. Tai visi įtempti, nieks nesujudėjo. Tai gerai. Tas metals tai toks biški man, kai medį vežu kokį, tai nieko, nebaisu kažkaip. Surinkti gali ten dar kažko, čia tos plokštės didžiulės, sunkios. Tai žodžiu, nelabai. Va, tai ką, dedu filmuką kuo greičiau, kad spėčiau. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškite inkilo e-shop užeit, įsigyti aukščiausios kokybės kosmetikos, kad nusiresetintumėt, aš irgi eisiu resetintis dabar. Dabar akcijas geras, kainos labai draugiškos. Da, tokių niekad nebuvo. Va. O jau rytoj penktadienis. Tai va. Tai iki. Gero vakaro.